Jūs nieko nesumaišėte, čia nesumaišėte. Ir adresą žinote. Ne, jaunikė atvežiau, sako, čia jo rutelė kažkur slapstos. Ai, ne, nu nežinau, su ta rutelė pas mane yra daug rutelių. Jeigu jau tu pataikai iš karto ant po savo rutelės, tai bus tavo, o jeigu ne, tai jau kaltink save. Mamytė užriša akis ir rutelių bus ne viena. Žiūrėsim, kaip čia įsirinksi tą rutelę. Tai biškį taip žiūrėti, ką matyčiau, biškį. Čiupinėjai, kaip įsibėgėjai. Va dabar kiekvienai rankytė čiupinėjai. Va, čiupinėjai kiekvienai rankytė. Ne. Ne ta. Nu, žiūrėkit toliau. Nu, manau, kad ne ta. Nuoroda, bet ne ta. Be jokių merginų. Nu, panašiai kažkas, bet ne. Ui. Ne. Ne. Ar yra? Nebėra, grįžk atgal, tada jau čia ilgai nebevardinėk, nes apsigalvosim. Nu, šaunuolis, nu, duotas gėlytės, tada ir jau tavo bus ir tik tai tavo. Ko gero, ne į tą pusę. Nebus tik melagis priešlys. Tai ne aš, jaunoji melagė, prabėgus vaikai. Vaikai išeina ir liūdit jūs dabar. Kaip liūdė, kad visi tėvai. Vaikai, jie nori būti dideli ir džiaugtis nori jie vieni. Ir nesiselokit, neklausinėkit, ateis dar jie. Ateis vaikai džiaugsmu pasidalinti, kai liūdna bus ar bus sunku. Tikrai ateis, dažnai ateis. Jūs nuolat būsit su vaikais. Mergaitė padovano savo gyvenimą, o berniukas. O aš... prie tų gal nuo jos. Tai taip, tu padėkoki mamai tėvužėliui, namų kertelėms, slenkščiui padėkok, augino, mokė, šluostė ašarėlę. Todėl ties vartais dar sustok. Atbėgo meilė ir jau šaukė iš namų, tėvų švelni glamonė, dvelksmas vėjo. Pabalo jau, einu, laiminga būkė, laiminga būti palinkėki mamą, laimingo kelio džiaugsmo palinkėk. Rūtas nueik sodelį nugenėk. Ir apskritai gana liūdnų tostų žodžių tėveliai, bet palaiminki dar vaikus. Aš nežinau, priklaukit, gal tegu tėveliai palaimina vaikus, nes ruošimės į kelionę.